Galima į juodoją. 6:50 ryto. Mes jau prie trasos pradžios. Mūsų viršutinė gėvant. Raudonė. Oranžinė tokia labiau. Praėjusiais metais nepavyko įlipti dėl audros. Šiemet tikėkimės pavyks. Sumokėjom po 8 zlotus ir startuojam. Tai gaila, kad apsiniaukė ir viršūnė debesise. Tai gali būti, kad jeigu neišsisklaidys, tai niekur nematysim. Trumpas sustojimas į kalnę statį. Čia trasas išsiskiria, mūsų raudona. Gėvant, liko 2 valandas eiti. Iki čia praeitą kartą atėjom, praeitais metais. Ir labai labai buvo didelis vėjas. Vėjas šalta ir lietus buvo. Šiais metais vėjo visiškai nėra, bet labai didelė drėgmė. Nieko nesimato. Čia turėtų būti geras vaizdas, bet matom tik debesį. Liko dar kažkur 20 minučių iki sankrašos tokios ir tada dar 20 minučių iki pačios viršūnės, bet ten jau su grandinėm jau grandinė reiks laikytis, tai žiūrėsim ar lipsim, nes šlapia ir labai slidus akmenis, o vaizdo iki šiol nėra jokio. Taip pat slėpimas iki gėvant kalno viršūnės toks gerokai ekstremalesnis negu vakar, kaip kilom. Toks ir takas daug blogesnis ir ekstremalių ir tokių gana baisokų vietų atvirų. Tai reikia biškį gal ir palankesnio oro. Nu, liko 20 minučių ekstremaliausio lipimo. Prasideda grandinės.
O, ir kryžius matosi. Į viršūnė pasiekta. Vaizdas tai nėra vaizdo. Viskas balta. Lengviau negu nusileisti. Pagaliau vaizdą kažkokį tai matom. Ten atėjom kažkur iš debesijos, net nesimato viršūnės. Priejom kavinę kalnuose. Neisim, prisėsim, pavalgysim. Atsigersim ir įdėsim toliau. Pagaliau išėjom savo mašinus. Kiek šiandien nuėjom? Pusė 4 dabar. Išėjom pusė 7. Ir nuėjom 16,7 km. Apsiekėm tokį ratą. Sukylom į 1,155 metrų. Labas rytas. Gyvonto šiandien vėl nesimato. Turbūt eisim kažką lengvo. Nes blauzdos tokios jau nuvarytos visiškai. Eisim šiandieną prie krioklio vieną pasižiūrėti. Turėtų vanduo bėgti gana stipriai, nes vakar stipriai lietus lyjo. Ten vakar buvom užlytę. Gyvonto, matosi biškai. On my own, my bed feels cold on your own.
travel.